Sveiki, bičiuliai. Po pertraukėlės grįžtame prie knygų apžvalgos. Šita knyga tikrai daugam yra žinoma ir turbūt daug kas ją skaitė, o kas neskaitė, tas būtinai perskaitykite. Tai yra, galima sakyti, literatūros yra klasika. Tai yra Ericho Marija Remarko knyga Vakarų fronte nieko naujo. Čia man matosi kreivai iš tikrųjų, bet gal jums matysis gerai. Šitą knygą aš perskaičiau 4 kartus iš tikrųjų ir kiekvieną kartą skaitydamas ją visą laiką supratau vis kitaip. Pirmą kartą čia knygą perskaičiau pradinėse klasėse, tai aš ją supratau kaip, na, įdomią knygą apie karą. Antrą kartą skaičiau būdamos 18 metų, pavasaris tada buvo, kaip tūs gražus visai, ir tada kažkaip žiūriu, kad kažkokia lyg ir mintį ta turi knyga, ne vien tik apie karą, bet kažkas čia yra, žinai, bet dar iki galo nesupratau. Trečią kartą skaičiau būdamas gal 27 metų. Na, jau tada supratau ir tą mintį visą ir taip toliau, kad dėl ko tai yra rašoma, dėl ko yra tas kovojama prieš militaristinę tą isteriją, kodėl karas iš esmės yra, na, pakankamai blogas sprendimas daugeliu atveju. Na ir paskutinį 4 kartą skaičiau, tai yra šių metų pavasarį, ar balandį ir gegužės mėnesį, tai jau šiais metais, jau 38 metų būdamas, ir dar kitaip aš tą knygą supratau, ir ypač, kai tuo metu buvo patyta įtampa tos militaristinės isterijos, tokios noro pakariauti, tai ta knyga iš tikrųjų pakankamai sveikai vėl viskas sudėlioja tam tikras mintis į savas vietas. Dėl to iš tikrųjų rekomenduojama žmonėms, kurie galbūt ir skaitė, aš manau, kad daug kas skaitė, paimti ar surasti biblioteką ir nusipirkti. Nu, būt, aš manau, kiekvienas žmogus turėtų savo knygų lentynų šitą knygą turėti ir ramiai persiskaityti ir apmastyti iš tikrųjų. Pats tas knygos autorius, jisai rašo ne iš galvos visą tai, jis irgi buvo kareivis fronte, vakarų fronte ir kariavo jisai. Buvo, jeigu neklystų, ir sužeistas. Jo knyga, iš kur sulaukė didelio populiarumo, nes, na, jisai gal parašė gal 10 metų po karo, tai pakankamai daug karo veteranų likusių žmonių, kurie matė realiai tą karą. Aišku, kai kurioms grupuotėms tas knyga nepatiko ir Remarko knygos buvo deginamos nacijų laikais, kaip, nu, žlugdančios, kaip sakoma, ario kario na, nusiteikimą, nes nevatai skatino čia kažkokias antikarinės nuotaikas, o fašistas be abejo turi būti nusiteikęs kariauti iki galo vardant šeimininkų interesų. Aišku, jie sakytų tautos, bet realiai visą laiką už jos stovi, už tos vadinamos tautos stovi vienoks ar kitoks kapitalas, dažniausiai už fašizmo stovi finansinis kapitalas. Na, tai be abejo visą laiką valdančiom grupuotėm yra neparankų žmonės ir idėjas, kurios skatina nepaklusti absurdiškos valdžios kažkokiems sprendimams. Tai dėl tokios knygos kaip Ericho Marijos Remarko Vakarų fronte nieko naujo, iš kurio tikrai kuo daugiau žmonių skaitytų tą knygą ir labiau suprastų, kas joje parašyta, to mažesnis palankumas visuomenėse būtų karui. Ir verta paskaitytam vieną tikrai įspūdingą atkarpėlę, kuri iš tikrųjų na, puikiai parodo būtent to karo žiaurumą. Mes matome dar gyvus žmonės, nors jiems trūksta galvos. Mes matome bėgančius kareivius nutrauktomis abiejų kojų pėdomis. Jie kepestoja ant kruvinų aptriuškintų blauzdikaulių iki artimiausios duobės. Vienas grandinis 2 kilometrus nušliaužia ant rankų, vilkdamas paskui save sutrupintas kojas. Kitas eina į tvarstymo punktą, rankomis spausdamas iš pilvo besiveržiančias žarnas. Matome žmonės be burnos, be smakro, be veido. Randame vieną kareivį, kuris nenorėdamas nukraujuoti, 2 valandas laikė sukandęs dantimis savo rankos arteriją. Teka saulė, ateina naktis. Granato švilpė, gyvenimas baigtas. Ir čia prašoma iš esmės, kad mirė pagrindė būtent labai jauni vyrukai. Ant galo šitai knygoje rašė iš viso ten vos ne 17 metų vaikučiai, kurie, kaip minėjo Remarkas, nu čia jis knekėjo Pauliaus akimis, yra tų žmogus, portugalistas, kuris pats irgi paskutinę karo dieną mirė. Praktiškai išmirė visą klasę, kuri entuziastingai nuėjo į karą. Nes jau mokytais, visą administraciją, visi ten šlovino jos kaip potencialius didvyrius, ją be abejo apkvaitinti tos militaristinės isterijos susirašė į kareivius, savanoriais, parėjo tos mokymus, jos įvarė frontą ir fronte jie pamatė, kad visa tai, ką jiems sekė, tai yra elementarios pasakos ir, kaip sakoma, bullshit. Ir jie tada aiškiai pamatė, kad pasaulis nėra toks, kokie jiems pseudopatriotinės psichozės apsėsti seniai, kuriems patiems nereikia kovoti fronte, o ko reikia kovoti jaunimui, kuriam iš tikrųjų reikėtų gyventi, kurti ir džiaugtis gyvenimu. Dar neblogas filmas, pakankamai remiantis šią knygą, visai neseniai pasirodė Netflix platformoje. Jeigu kas matėte, parašykit kokie įspūdžiai.
Aš peržiūrėjau prieš kokį gerą mėnesiuką, filmas vadinasi All Quiet on the Western Front. Nu, tai tas pas vakarų fronte nieko naujo, filmas yra 2,5 valandos trukmės, jisai pakankamai niūrus. Iš dalies jis remiasi knygą, iš dalies truputėlį ir naujai prikurta, pridėta papildomai atskiros scenos. Tai tikrai verta ir knygą perskaityti, ir filmą, ir tikrai manau, kuo jaunesnė auditorija tą perskaitys, tuo labiau supras, apie ką tai yra kalbama. Ir iš tikrųjų, būtent kažkam laikotarpyje yra sukurtas tas filmas, tai na, irgi yra pakankamai simboliška. Tik, na, daugiau iš tikrųjų nežinau, ar norėčiau ką čia daugiau įsiplėsti, tikrai rekomenduoju tą knygą perskaityti. Ir kas paskaitit, parašykite savo mintis po vaizdo įrašų komentaruose ir pabandysiu paieškoti, įdėsiu pirmą nuorodą, kur galima pigiausiai rasti šitą knygą, nepatingėsiu paieškoti. Jeigu rasite, kur dar pigiau, irgi įdėkit komentaruose, kad žmonės, na, kiek manoma, sutaupytų pinigėlių ir, na, be abejo, visam reikia taupyti, tad pirkim knygas irgi, kurios parduodamas, kiek įmanoma pigiau. Tai va, draugai, toks trumpa apžvalgėlė apie knygą ir iki susitikimo kitose vaizdo įrašuose. Iki.